Nu, šiandien svarbiausia buvo išlošti, sakysim, tikrai tos pirmos rungtynės jos yra specifinės ir daug kas gali nepavykti, bet šiandien visai normaliai pavyko, momentais atrodėm tikrai gražiai, sakau, vėlgi yra tų tokių dalykų, aišku, ir jų visą laiką bus, bet svarbiausia, sakau, šiai dienai man tai yra žaidėjo atsidavimas, fizinis pasiruošimas, nes tai yra kažkokia tai bazė visam sezonui, taip kad aš nežinau, nu, šitie žaidėjai, kurie liko darbuotis, kaip sako, nuo pat pradžių su mumis, jie atrodo fiziškai visai normaliai pasiruošę. Rinktinė žaidėjai, aišku, irgi yra formų, jos tik tai reikia kažkiek tai, kaip sakyti, atgaivinti ar įvesti į kažkokį tai sistemą ir taip toliau, bet nu, jie stengiasi, tai gal tik tai laiko klausimas. Tos rinktinės žaidėjus Mandelas šiandien 14 taškų, Polime gerai atrodė, kaip jam sakėsi? Daug aš čia nenoriu šnekėti apie jį, nes 2-3 treniruotės yra turėjęs, tai labai sunku spręsti, bet vėlgi sakau, nu, yra labai geras atsidavimas, labai gražus bendravimas, tikrai nori, priima informaciją, viskas kaip ir ok. Nu. Man ir priekinį linijų labai daug skirtingų dvejetų. Taip. Būtų 8 skirtingus suskaičiavau, kiek džiuginantas universalumas toks įtarimas ir ar buvo kuris dvejetas, kuris labiausiai. Dabar irgi čia, sakau, vėlgi iš tų vienų rungtynių gal labai anksti daryti kažkokius tai, sakysim, ten jau labai daug kreipti dėmesio į tai, bet faktas yra tas, kad stengiamės tikrai išbandyti juos, kaip jie atrodo, kuris tinka geriau su kuriuo ir matom juos per treniruotės, matom juos per rungtynės, kažkokią tai informaciją pasiemam, stengsimės ją pritaikyti ateity. Šiandien labai trumpas tas pasiruošimas iki Eurolygos, jis labai ankstyvus, ar dėl to kažką forsuojat dalykus, lyginant su pernai, už ką būtų? Kaip su pasforsuoju? Nežinau, kažką tai jau žaidžiate taip, kaip ruošitės Eurolygai? Negalvoju, kad mes žaidžiam taip, kaip žaisime Eurolygoje. Vis tiek žaidžia 12, net visi pirmoj pusėje išėjo 12. Ne, kažkiek tai sakau, kažkiek tai norisi ir kad jie įeitų į sistemą, ir kad jie labai nepervarktų šitose situacijose, nes vėlgi rinktinė žaidėja, aišku, sugrįžo iš absoliučiai fizinio, emocinio piko, kur jie tikrai jau turėjo rodyti geriausią savo krepšinį. Dabar vėlgi tikrai šauniai įsijungė į komandą. Naujiem žaidėjam tikrai reikia perprasti viską, tai sakau, daug ką bandom, daug ką stengiamės, kad jie išmoktų, kad pamatytų įvairias situacijas ir tas procesas dar, manau, tęsis kokią mėnesį laiko, tai tikrai. O Lukui Ledavičiui reikia kažką perprasti, ar jis viską atsimena ir viskas liko taip? Šiaip atsimena daug ką, viskas gerai su juo, nepaaugęs grįžo. Šiandien Gebinas startavo, ar tai yra įkypus, ar bandymas pavyzdžiui? Vėlgi, sakau, tas startinis penketas pas mus jo tikrai niekada nebuvo tokio standartinio ir nemanau, kad bus. Reikia perprasti tikrai žaidėjus, jų mentalitetą, kuriem geriau yra pradėti, kuriem geriau yra eiti nuo suolo, kurie galbūt prisirenka baudų, kad ir susimažina visumoj savo minutės per 40 minučių. Daug faktorių įeina į tą startinį penketą, galų gale kažkiek ir varžovas prisideda. Taip kad sakau, esam tikrai bandymų stadijoje ir svarbiausia, kad laimim ir svarbiausia, kad mes imam informaciją iš šitų rungtynių. O Karolio Lukošiūno debiutas prieš Pasvalį? Nežinau, negaliu to atsakyti. Treneri, tai kokias išvadas padarėte? Dar nespėjom padaryti. Dar tik tai spėjau nueiti į rūbinę ir pasakyti vyram, kad aš nesidžiaugiu, nesu laimingas, nes mes nelaimėjom rungtynių, bet aš ir neliūdžiu. Mes susitikom su gera komanda, jums tai buvo toksai, galbūt pirmas išbandymas toks rimtas ir mačiau kai ką gero, mačiau ką blogo, labiausiai džiaugiuosi, kad yra tiesiog tapatus žmonės, net su Žalgiriu lyginant. Yra Ulanovas, kuris sunkiai sulaiko vienas prieš vieną, mes turim Kimą Raitą, kur galim irgi taip pat. Nu, ne visą laiką išeina, neišeina tiesiog padaryti, bet turi, nu, jie ten gebena sunkų žmogų, mes turim dabar irgi tvirtą Roką, Gustį, išeina Landerdeilas, mes turim Vyciūną,
ilga rankis irgi gali daryti. Taip, taip, aš sakiau, viskas atitinka, bet netitinka meistriškumo lygis. Tokius paprastus dalykus pasikeitėm ir jie keitėsi, ir mes keitėmės, bet jie sugeba įvest kamuolį, mes nesugebam. Tai, taip kaip sakė Paulius Jankūnas, treneri, turit gerą komandą, jums padirbsit ir išmoksit viską. Ne, maudu treneri, kai Žalgiris pasiema Lukošiūną, o prieš jūs net neišbėga į aikštelę. Čia tokia skaudi tema, nenoriu komentuoti, kiekvienas treneris elgėsi pagal save. Aš vaiką guodžiau, sakiau, ramybės turi savo kelią pasirinkęs, viskas dirbk, tik kiek ir viskas bus gerai. Nenoriu daugiau komentuoti, kodėl kaip aš būčiau pasielgęs dar. Kiekvienas treneris savai pelgėsi. Treneri, Davis Jankas, kuris pakeitė Lukošiūną, toks pasimetęs atrodo, ar gerai atrodo? Negerai, aišku, jie, sakiau, jūs dar neturite ir Lukošiūną mes mokėm, kad nereikia ten, nu, kiek dabar buvo paskutiniais metais, mano komandai, Butterfieldas, Zaislavas, Karolis. Jeigu jūs esat metikai, jūs turit mest per rankas, sakysime, Milaknį, visose komandose. J.C. Carroll, realiai, jis skrenda ore, jis tą kamuolį dar nemato, jau spiriasi viršui ir metą. Paskui galima duoti perdavimą. Metiko tokia duona. Mes čia kelis kartus išėjom, yra tų pataikančių žmonių tikrai, bet jie neturi tokios minties, jie galvoja, o čia išėjo, reikės duoti perdavimą. Kam tau reikia duoti perdavimą? Aš lygiai taip pat ir tam sakiau, taip, kad čia reikia išmokyti. Jis vaikas ko gerai nudžiugino, jis pavyzdžiui, gan gerai ginasi, ten vienas prieš vieną neleidžia prasikyti metikai, tokie galbūt biškiai silpniau ginasi, tai vien to džiaugiuosi, o kad jis nežino, kad reikalauja, kad išeisi, gavai kamuolį, džiaukis, kad gali išmesti, ne tavo reikalas ten padavinėti kitiem. Aš galvoju, kad išmokti. Šitas rezultatas reiškia, kad Žalgiris stipresnė komanda, tai akivaizdu, kad jūs minėjot, kad yra kas jūs džiugina. Kas jūs džiugina šiandien po šito mačio? Kad galiu remtis daugiau žaidėjų, kad galiu remtis, sakysim, bet Gustys, jis pirmą kartą išeina prieš Eurolygos komandą, jis nebijo kautis, jis vyras ten stumdos, jis net drįso išmesti vidutinius tokius metimus. Ten kelis kartus be reikalo visai numetinėjo kažkur toli kamuolį, nu, sako treneriu, tai galvojau, paduosiu gerai. Tai kas išeina, bet kuris, ten išėjo Urbanas iš Furmanavičius, iš nacionalinės lygos, jie stengiasi, dirba ir man taip matosi, ką reikia išmokyti, kad bėga šalia Ulanovas ir gauna iš nieko pražangą. Tokio Ulanovas moka palaikyti su ranka, pasistumdyti, jeigu nori kažką atlygiai taip pat atsakyti fiziškumu, viską tą reikia išmokti, bet tie puikus vyrai labai nori ir aš tikrai neturiu jokio pykčio ir džiaugiuosi, kad jie tokie yra. Aurimas Urbonas šiandien ne kartą įžaidė kamuolį, aš asmeniškai buvau nustebęs, tarsi trečias numeris, bet universalus, puikiai skirsto kamuolius. Aš esu pasakęs, gal čia nebus kažkokio komercinė paslaptis, kai varžovam, man pirmas, antras, trečias numeris, jie turi būti kaip ir žaidėjai. Užspaudė vieną, turi mokėti, ten nereikia visus derinius žaisti, bet porą derinių turi turėti, jeigu jūsų kamuolį, ką jūs turėtume daryti. Ir Urbanas jisai su malonumu tą priima, jisai sakė, aš sužaidęs įvairiose pozicijose ir tai aš labai džiaugiuosi. Jeigu pamenat, tai buvo mano toks eksperimentas, jeigu galima tai pavadinti eksperimentas, bet bandymas išeiti iš situacijos, kada buvo blogai, kada Ramūnas Šiškauskas žaidė ir buvo pats geriausias jo čempionatas. Ir paskui labai gražiai žaidė universaliai, atsimenu, girdavo, kad ir CSKA ir visur kitur jisai gali Mr. Universum, gali bet kur žaisti. Tai man labai tokie žmonės patinka ir žiūrėsiu, Aurim, jam drąsos tarp. Kai trūksta, dėti ir viskas bus.